Kauno Žalgiris savo tvirtovėje priėmė svečius iš Maskvos Chimki klubą ir karštai pradėjo rungtynes. Po Arono Vaito tolimo metimo į priekį pabėgo 7 taškais, 13-6. Amerikietis tiesiog žiežirbavo aikštėje. Antrajame kelinyje gražių dėjimų pataisė Neito Volterso metimą. Nors Chimki kiek prisivijo, Žalgiris toliau žaidė agresyviai. Pirmosios pusės pabaigoje Chimki sužaidė nuostabiai. Stefanas Markovičius skirtumą nubraukė iki 2, o pabėgusio į priekį Leo Westermano užsidegimą nugesino Jordanas Mikėjai. Tad antroje rungtynių pusėje Žalgiriui vėl teko įrodinėti savo pranašumą. O tai sunku padaryti klystant. Chimki perėmė kamuolį ir staigus Aleksejaus Švedo metimas kauniečius pirmą kartą rungtynėse nustūmė į besivijančių rolę. Šeimininkai pamėgino atsakyti rezultatyviai, tačiau nesėkmingai ir iškart vėl buvo nubausti. Chimki puolėjas Antonis Gilas puikiu žaidimu prieš kelis žalgiriečius skirtumą padidino jau iki 4. Was something to remember. The defense again. And Ulanova's the fine defender. Gill sets him up, then the spin, and throws it down. Ketvirtajame kelinyje žalgiriečiams ne tik nepavyko pasivyti svečių, tačiau po Andrejaus Zubkovo tritaškio Chimki pabėgo net 7 taškų skirtumų. Atrodė, kad Chimki gynybinė siena pramušti tapo ypač sudėtinga. Jordanas Mikėjai bloku pavaišino ir Aroną Vaitą. Rungtynės vėlėmė paskutinis metimas. Šį kartą jis atiteko Artūrui Milakniui, tačiau pataikyti nepavyko. Žalgiris krito namuose ir prieš Chimki. 83-84.